šią puikią moterį, Baba Jaga, sau į žmoną. Sveiki. Kuo tau prisireikė mūsų vestuvėse? Tavęs. Mama, tėti, fei, turim jai padėti. Jis tuoj vėl mus pavers monstrais. Hei, fei! Šaunuolis, Maksai. Tik pagalvokit, dabar mes stiprus ir galim jo susigražinti. Ji liko kokia monstrų medžiotoja. Tavo nauja užduotis pagrobti. Lesę ir jėti. Ufta. Ufta, ufta. Kaip faina, kad manęs čia niekas nepažįsta. Paleisk mūsų draugus. Jūs manęs nenugalėsit. Ta mergaitė mus pas juos nuves. Mes vos neužsimušėm. Ufta. Man nepavyko. Mes turim išlaisvinti monstrus. Maksai, tau pavyks. Jūs visi išprotėję. Monstrų šeiminėlė 2. Drakula? Aš balsu valdomas autopilotas ir taip, esu beprotiškai žavus.